Kokia susijungimo daina? Is always loud, there are sirens all around, and streets are mean. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams, baby. I'm from New York, concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets. One hand in the air for the big city. Street lights, big dreams are looking pretty. No place in the world can you compare. Put your lighters in the air, everybody say yeah, yeah. Yeah! Tas nesuvaldytas džiaugsmas. Labas, kuo tu vardu? Aš Barbora. Barbora, čia tavo jau pirmieji fanai draugas. Čia mano palaikymo komanda. Palaikymo komanda? O tu irgi atsisukai? Tai taip, gi balta šviesa. Aš nematau, kai atsisukai. Man tas ne tik kurčias, jisai ir aklas, kaip suprantu. Kai tu tik tai pradėjai dainuoti, dar pirmos natos, aš pagalvojau, wow, kokia atsipalaidavus, tokia visiškai chill. Atrodė, kad nesijaudinai, nedrebėjo balsas. Ar tu jau seniai dainuoji? Dainuoju ilgai, ilgai, tikrai ilgai. Ir šiaip negaliu pasakyti, kad nesijaudinu, bet, biškiai. O tas ilgai tai savaitė ar ne, metus? Ar... jau kokius 7 metus gal. O kiek tau metų tada? 13. Gerai. Pusę gyvenimo. Man labai patinka šitas tavo tas. Čia mano laimė šokis, žinai. Laimingas. Aišku, tai... Šiaip tai Barboros charizmas labai panašiai man tavo. Taip, labai tikime. Nenustiksta vietą. Kadėjai, mes labai tikime. O ne, bet aš ne tą norėjau pasakyti. Žodis nežvirblis jau išskrido. Bet Barbora... Paprinkis mane, ačiū. Dar ne viskas. Mantas iš tikrųjų man padėjo apsispręsti. Jis, kai atsistojo ant kėdės, pradėjo šokti ir tas visas mane paėmė ir aš supratau, kad tam turiu pasiduoti. Tavo energija yra ypatinga. Tu gerai jautiesi scenoje. Taip kad sveikinu tave su puikiu pasirodymu. Ačiū. Ar turėjau kažką išsirinkus, apie ką mąstei? Taip, esu. Jau apgalvojau, apmąsčiau. Ar mes dar turim bandyti pakeisti tavo nuomonę, ar tu jau apsisprendus? Aš jau apsisprendus. Ir be šansų yra pakeisti. Nors šiaip, jeigu norit, galit bandyti, tai nieks jums netrukdo. Tas man ir patinka. Tai jau sakyti? Barbora. Jau pasakyk, nu ką mes čia dabar. Tai aš taip trumpai reiškiu. Jo. Aš rinkuosi man. Aš sakiau. Va. Tinka. Čia tas tandemas. Laukiu dėl to šito.